Romančenko. Labai daug erdvės turi Herkus Kumpys. Meta. Gerą užtvarą stato Evaldas Vegertas. Bando pats kovoti dėl kamulio po netaiklaus komandos draugo metimo. Atkovoti kamulio nepavyksta. Saulis skuodžia į priekį. Puikus perdavimas. Ir du taškai, kuriuos pereidas. Drasus prasiveržimas ir vėl 25-23. Čia pat taiklių metimų atsako ir apskritai pražangų turi 7. Gražus perdavimas po krepšiu ir vėl tas pats Robertas Subotkevičius, kuris mažai visai sirgalių susirinkė, nors pamenu, kad tarkime teko būti čia ir praėjusiais metais. Sirgalių netgi būdavo daugiau. Gražus perdavimas po krepšiu ir tai kažkai Robertas. Ulevičius. Kerta po krepšiu, atlieka perdavimą dabar. 8. numeris Karlius Lukošius į žaidimą, Ulevičius. Dar kartą atgal Saulis. Saulis lieka aikštėje, taip pat ir Lukošiūnas. Subotkevičius. Du taškai, nebūtų. Bando dar paspausti varžovus. Bet tikrai gerai žaidžia svečiai. Du taškai, Robertas Subotkevičius pelno 6. Šiandien Subotkevičius jau yra surinkęs 10, taigi gerokai rezultatyvesnės rungtynės. Dar ir kamuolį dabar atkovojo Robertas Subotkevičius. Montvila. Štai toks skrydis, taškų nėra, kova dėl kamuolio ir Subotkevičius jį atkovoja. Jau 3-2 dabar puola svečiai, Subotkevičius stabdo šią. Vėl aikštės gynyba, kurią taiko LCC komanda. 16.
20 pelnė Karolis Lukošiūnas, po 12 Vytautas Saulis ir taip pat Dovydas Romančenko. Kalbant apie LCC komandą, 19 Mantas. Jonas Dumašius, Matas Ragauskas išvyko į NKL, tai jau kalbu apie Klaipėdos komandą. Ignas Fedorovas žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje, tai yra svarbių momentų jo tolimi metimai. Ir šiandien jau 6 iš 10. Beveik visus savo komandos tolimus metimus pataikė Karolis Lukošiūnas, išskyrus tai, kad vieną iš trijų pataikė Tauras Ulevičius.